Šiandien mes žaisime gitarą su mano draugu Gyčiu. Sveikink. Labą. Jo, ir... Gyti, kas tu teisės davė? Kol kas dar nieka. Tai kodėl tu vairuoji? Matas vairuoti nemokė. Jo, ir vienu žodžiu, aš toks čia su savo draugeliai žodžiu, ir toks Gytis iš nieko nieko pavažiuoja. Kas važinėjo? Tai jo, va, atsirado ugdytas. Yra punkeris, jeigu nekeistų. Tada šitie visokie. Šitas mocas ir tas geras, nes tai moka skraidį. Šitai yra nieko. Ir jo, dabar aš taupysios. Ant. Dabar net pats nežinau, ant ko. Gerą mašiną reikia kokį susirasti. Nu, gal ant grotų turizmų rasti. Jei, kaip galvoji, Gyti, gali dainuoti per gitą despasytą? Nežinau. Žiūrėjau, biškį šlip. Ne, nu, dar būtinai jis pulpa. Hello, this is Morse Mutual Insurance. It's Zantorna. I'll do my best. Hey, kažkas mano akaunte buvo. Kažkas mano akaunte žino. A gal nežino, nežino. Jogi, aš pardu, kad pinigų gaučiau. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Nieks mano akaunto net nežino. I'll get there as soon as I can. Pas mano visos mašinas nesusprogdintos. Aš galvoju, kad kažkas mano akaunto žino. Sorry, kad... Taip tyli, kad, nu, gal ne tyli, bet nežinau, nes pradėjau, nu, peršalau, kaime buvau ir dabar gyti kur tu. Gerai. Tu aš tai, susirūsiu. Su savo mašinu. Ui, čia tu nuvažiu. Ai, tu dar ir pats vairuoti nemoki. Gyti, I will find you. Varai, tu ten medis. O dar nepo. Nu gerai, o dabar tikrai pavysiu. Varai, skill. Reikėjo pavadinti stunt and what the hell? Gyti, mir! Kur tu dingai? Oi, Gyti, tu prikalau duti Black Ops 3. Ne, neturiu. Žinai, mes su pulturliu norėjom filmuoti šitą. MC, papilmavom, ne, išėjo, be garso, be nieko. Ui, tu gyti, tu biški romiau.
aš tas važiuoju, žiūriu, vits. Ai, jis ten dar pasišiūriu, paru, paru, aš tokio plančiariu. Tu čia bazarą ramink. Kur tu ten važiuoji? A, tu tiesa, kaip vaik. Tu kur tu esi? Va, tu ne, gyti. Net nebandai, tas, kokį dar driftą uždėjau. Eik, tu dar rimtai, dar netyčia. Į šoną pasukau ir dar puidelis įsikrauna. Jis tik vakarą atvažiuos, tai visą dieną galiu filmuoti. Gyti, net nebandai. Aš jau žinau, kad tu nori dėl. Gyti. Nebandai. Ba, tai ne ką aš manau. Turėk bėdą, kuka. Žiūrėk, tu durnas! O tu! O tu durnas, vapšė! O tu durnas! Durnas, vapšė! Vieną štuką gavau. Labas, Klaidai. Filmuoju. Jo, jo, mes jau lošim. Dabar Gytis mazantorną ištaškė. Bet kai man nepatogu žais. Aha. Galit paratęs padėsi kažkuriam. Morse Mutual, we're here to help. I think we can handle that. Online microphone audio in the beginning broke up. Boat. Gyti, parvažiuok pas mane. Gerai, kad ne mano mašina. Patysekė. O dar 7000 galų už gerą elgesį.
¡Dijiste! Sacó a la mano a la suya, ha been rewarded for killing Gitis. You calling for some wheels? I'll get back to it then. Ama. I'm getting my words back. You're through to your garage. You need me to bring your ride? I'll get there as soon as I can. Valeu uma banho pro moto? Na sua petróleo também a gente ficou mal. E dessa primeira que me levou as danáceas unidas. Terminação de pressão das coelhas. E ó. Olha só.